Vėl kažkokie šmutkės privačiam žmonėm vežu. Šiaip 1700 km, dabar liko 951 ar kažkur pelgiai. Nu, paskui vėl į Angliją. Na, dabar mašinuką gaudau kilometražą. Tai jau va, dar liko 8 km ir bus pasiektas 200 tūkstančių km rida. Mano asmeninė mašina dabar nesenai pasiekė tą ridą, jai tam prireikė vos net 30 metų. O čia mat, po šitai darbiniai mašinai 200 tūkstančių prireikė vos praktiškai kokių pusmečio, kad jį pasiektų. Nu, biškai daugiau negu pusmetis, bet galim sakyti pusmetis. Tai va, dabar bus šitą mano mašiną pagal ridą vienodas mano asmeninė mašina. Va, dabar gaudo momentą, kad nepražiapsuoti. Liko dar 6 km. Nu, daugiau ir pabarėt neišės, nes kaip truputėlį jau kažkaip migdo mane. Bet kaip biškai atjunginėja kažkaip tai. Visai, kai ne pirmą savaitę važiavimo, tai jau rizikuoti nebelabai išeina. Jau taip gerai atvinginėja. Na ką, 1,9999. To bus 200 tūkstančių. Nuskaičiukas, jėgiškai atrodo. 200 tūkstančių. Va. Keliamės iš kelto. Stovi pirmą, bet aš važiuosiu paskutinę turbūt. Biški gerai tenai juda tasai keltas. Tai baisau, kaip biški atrodo, tiek keltis. Važiuoti apie 5 valandas. Žodžiu, pusę dviejų būsiu. Vėl visokiai šunkeliais turbūt varysiu. Turint omeny, kad atsikėlusi 5 ryto. O dabar jau 12 nakties. Nors pagal Angliją dar tik 8 vakarą. Nepamiršti važiuoti kairė pusė svarbiausia. Patumai, pirmą juostą tuščia, niekam nėra. Antroji juosta kemšas, nepravažiuosi. Visi įsikabinę antros juostas. Sakyčiau, kad čia aš tokia važiuočiau įsikabinus. Pirmą juostą tuščia, niekam nėra. Ir gal čia net neverta nei mirksėti, nei kad ir jiems vienodai šviečia. Tu gal čia mirti ten galiai nesitrauks. Ir sakau, visiems vienodai, įsibiausiam, nebūtų to kamščio, jeigu visi važiuotų normaliai. Tie, kas lietai važiuoja, važiuotų pirmoji juostai, a kiti lieftų. Bet ne, va, važiuoja kažkai keli va tokie va. Ir vienodai šviečia. Tu dabar čia fūro atsirado, bet tuščias kelis buvo. Visa antra juosta, viena mašina prie kitos, pirmas tuščias lieftų. Nu, Vokietijai, aš nežinau, čia turbūt jau aš nežinau, ar Lenkijai, čia jau būtų turbūt nužudyti visi va tokie va važiuotojai. Ten būtų kamščiai baisiniai, ten čia buvo kamštis, lygioj vietai. Nieko, jinai va per tokius va, važiuotojus va. Važiuoja, tarpai didžiausi ir slenka visi išlėta. Nesuprasi, koja ten išsigandė, eitai greitis ribotas toks jau, kad taip važiuoti, nei ką, nei avarija kokia, nei remontas. Ir slenka visi. Nu ką, Anglijoje visą dieną prasėdėjau. Dabar reikės
kodėl iki vidurnakčio važiuoti. Nes dabar va, kelsiuosi tik 8 valandą, tai bus ten vietas laikų 10, o persikus su vidurnaktis, kol surasiu kur nakvot vėl. Žiūrėsim, kas gausis. Ai, pažiūrėsim, kaip sakant. Žinai, ant principo važiuoju. Nors jau negaliu net pagalvoti, aš jau dabar vien pagalvoju, kad man reikės vėl grįžti, gal trasai paskui vėl, gal vėl tam pat. Aš jau dabar jaučiuosi pavargus, aš jau dabar iki Anglijos, aš vos nevažiavau, man ten, nežinau, man tai jau tikas buvo ištikęs po vairavimą. Zaza yra principo žmogus, jinai taip lengvai nepasiduoda, kuo labiau ją spaudžia, tuo jinai labiau spardasi. Neveltui, taip sakant, mergelės ženklas šiaip yra ganėtinai vrėtnas. Ir dar ne tik mergelės ženklas, bet yra oškos metai, oško užsispyrusi kaip oška, nu tai va, sakant, taip lengvai manęs nepaimsi. Nu va, vaizdelis koks tai gražus. Doveris. Nu, uostas. Tuščia. Ačiū Dievui. Po 300 metrų laikykitės dešinės, kada iš karto žiedinėje sankryžoje rinkitės antrąjį išvažiavimą. Nu va, ir važiuojam ir žiūrime, kur mums važiuoti. Nu, tai va, čia in. Tikėt, mes gruzavėjai, tai čia. Ir žiūrim DFDS. Dažniausiai būna G. Na, paskui ten pagalvojau. Na, atvažiavau keltis keltu. Gavau biletą 22 valandos keltą. Pilna mašina. Nu, eilės prie kasų nebuvo, bet ten toliau pilna mašina. Nu, gavau viskas. Turbūt jau be šansų. Bet gerai, kaip sakoma, kad aš tokia skarbonkė, tai mane pačią pirmą, kaip visada, iš pačio galo parsitis, paėmė, ir aš pati pirmą atsistojau, jau keltę. Ir valgyt gavau, jau kažką tai naują, kur ten būčiau jau negavusi, jeigu būtų kitai išrinkę. Na, tai pasisekė. Paskui, bet prieš tai važiuoju, aš link kasų. Ai ten kažkokie tai ar tai muitininkai, ar tai kas. Bet tokia nežymėta mašina, bet toks vis tiek džipas. Tai kad jie apsirengė. Ar dar ten darbuotojai to viso uosto. Taip lytai mane sustabdė ir tą muitinės tokį kur patikro zoną nurodė. Nu aš įvažiavau, laukiu. Tai ten paskui mane atsistojo su mašina, prie matiškai sako, tik pavažiuok, žinai. Nesupratau, galvoju, gerai, važiuoju toliau. Paskui žiūriu, jį ten nuvažiavo jau. Ten dalyvi prieki manęs, ten kažkur toliau. Ir aš ten nusipirkau bilietus, viską, jau irgi, žinai, jau važiuoju link tų jau to numerio, kur reikia sustoti. Ir taip žiūriu, jį ten tie patys stovi ten apie tokią krašę, vėl jie mane stabdo. Taip kažkaip stabdo jie mane, žinai. Ne, nu galvoju, nu kas čia jie vis tiek prisiknisa, žinai. Ir aš taip jau tai sustojau viską, vėl tas vyriokas prieina, vėl rodo, kad taip pavažiuok, žinai, nereikia, žinai. Taip nesupratau, ko jie ten mane gaudė. Taip įdomus aš planavimu jų. Važiavę 300 metrų, pasukti dešinin. Šitai pirmai gaunasi. Ką darysi? Na ir dabar įveikiam tą sunkiausią atkarpą, apsisukimą. Dabar jau iki įmonės tai nebesunku. Koks fontanėlis Olandijoje. Eindhovenas, pats bjauriausias miestas Olandijoje. Tokie išplanavimai.
va kaip lenkai. Jauno žolę. Robotai svara. Ir dėda dar šakė. Nu, va, lenkai pažengė. Nu, aš net niekur dar nemačiau su robotais.